Na, mūsų paskutiniai apsilankymai kainų reiduose kovo 8 proga. Tai esam prie Rimi ir kitoj pusėje iki brangiausi tinklai. Pažiūrėsim, ar tęsė tradiciją kovo 8 dieną. Tai ką, einam pažiūrėti. Taigi esam Rimi, gėlės. Taip, tulpių puokštė Rimi 7 vienetai 35 cm. 40% nuolaida 299. Rožių puokštė 9 vienetai 50 cm 399. Ir narcizų puokštė, nors narcizų mes čia nematom, bet tai viso pikto 28 cm 30 vienetų 229. Taip atrodo gėlių pasirinkimus Rimi. Va, ir atradom ir narcizus. Jie pasislėpę buvo čia, pagrindinės galerijos. Šiaip estetiškai gražiai atrodo. Puokštės va, rožių pavyzdžiui pamargintos. Su va tokiais papuošimais. Ir eilės nėra, nieks nepuola pirkti. Gal čia taps slapta vietelė. Iš tikrųjų Rimi yra pakankamai ramu. Čia galima apsipirkti be eilės. Taigi priėjom prie tortų. Pasirinkimas nėra labai platus. Tai pasižiūrėkim. Tortas su uogytėmis 10,56, kilogramo kaina 13,79. Gaila, kad jie tokius įpakavimus daro, kad praktiškai neįmanoma pamatyti, o kasgi ten viduj. Šokoladinis tortas 12,59. Savaitgalio super pasiūlymai, mano diena. Tortai pyragai su Rimi kortelė 20% nuolaida. Nuo 7, nuo šiandien iki sekmadienio. Tortas ambasadorius 19,99, kilogramas kam brangus. Ir kažkoks va dar tortas, pasislėpęs jo įpakavimas. Taip, tortas Rafaelo. Vieneto kaina, kilogramo kaina nenurodoma, tai 5,49, toks mažiukas Rafaeliukas tenais. Pasislėpęs tortas Napoleonas 10,99. Tortas tiramisu 9,99. Kas čia dar, ambasadorių mes jau matėm. Na čia jau dar tortas šakočių. Ir kaina jo yra liktai va čia 14 eurų 29 už kilogramą. Tai va toks pasirinkimas torčiukų Rimiuose. Na ir saldainiai. Tai Rafaelo 150 gramų 4,79 su Rimi kortelė 3,79. Didesnis Rafaelo 6,29 su Rimi kortelė 4,99 230 gramų. Ir Merci rašo taip, saldainių dėžutėse 30% nuolaida su kortelė. Tai atitinkamai Merci tada irgi bus su nuolaida. Tai 250 gramų dėžutė 6,69. Čia visi skoniai tokia pat kaina. Ir ne, čia ne tas didysis, bet didesnis 400 gramų Merci Red 12,29. Tai ką, tiek iš Rimi. Tai tradiciškai, jeigu kas pasirinks apsipirkti Rimi kovo 8 dienos proga, tai komentaruose dėkite širdutę.